Sveiki, gerbiami Tauro Rago laidos žiūrovai. Kaip bebūtų gaila, bet afrikinis kiaulių maras tęsiasi ir jis plinta, nematyti jo galo. Šernas tai yra pats populiariausias medžioklės objektas ir todėl medžiotojams tai tikrai liūdnos žinios. Šiandien mes norim susitikti su šakių medžiotojais, pas kuriuos ilgai nebuvo maro, bet ir ten jis atėjo. Ir ką daro veterinarijos tarnyba, ką daro medžiotojai šakių, mes išgirsime reportaže. Taip pat šiandien mes norim jums parodyti medžioklę Turkijai, kur dar afrikinis kiaulių maras nepasiekė. Tai gal paaiškinkite apie padėtį susidariusią Šakių rajone, kas surišta su kiaulių maru. Afrikinių kiaulių maru. Tai nuo 2018 metų spalio 30 dienos afrikinis kiaulių maras atėjo į Šakių rajoną. Tai per tuos 2 mėnesius mes iš viso turėjom 8 šernus nugaišusius ir 10 šernų sumedžiotų. Šiais metais per tuos 2 mėnesius tai jau turim 14 židinių ir 23 šernai užsikrėtę maru. Tai ta situacija negerėja ir turbūt jinai tik tais blogės. Gerai, o tai surišta yra dabar su naminiais gyvuliais? Žinoma, visada. Tai kas susiję. 5 metai praktikos mes matom, jeigu kur yra daug šernų gaišenų, tai tenais ir prasideda ir kiaulių ūkiuose. Tai va, šito labai bijom ir šiai dienai tikrinam kiaulių ūkius vien dėl to, kad pasitikrinam prieš šiltą sezoną. Apsaugo tuos ūkius nuo maro. O pradinis kiaulių maras atsiradimas, ar nuo šernų, ar nuo kiaulių būtent, tai vis tiek tai surištas su žmogaus veikla yra. Taip, su žmogaus veikla, tai kaip bebūtų gaila, vis tiek tas afrikinis kiaulių maras ir šernas neteina į kiaulių ūkį, tai vis tiek žmogus vykdantis ūkinę veiklą, eidamas į mišką, eidamas dar kažkur darydamas ar po laukus, ar šienaudamas, ar dar kažką darydamas, jisai tiesiog nepagalvodamas ir atsineša tą marą į kiaulių laikymo vietą. Tai todėl ir sakom, kad dezinfekcinis kilimėlis ir persirengt rūbus ir batus persiaut, tai yra pagrindiniai 2 apsisaugojimo priemonės. Esat medžiotojas, kokių priemonių ėmėtės, kai baigės medžioklė, prasideda medžioklė, bendrai miške, ką ūkininkas auginantis kiaules arba bendrai žmogus turintis kiaules ir vaikštant po mišką turėtų daryti ir kaip elgtis, esant afrikiniam kiaulių marui? Jo, pavyzdžiui, aš kai pareinu iš medžioklės, niekad jau į tvartą neinu, arba svetimė žmonės atvažiuoja kas nors irgi niekad neleidžiu į tvartą. O aš visada dezinfikuoju, persirengiu. O dezinfikuojat ką? Save dezinfikuoju batus, viską, tą kilimėlį. Vat naudoju priemonės oksida dezinfikavimui. Toliau. O miltus taip pat verdu, plikinu ir bulves, miltus. O persirengiu čia atėjęs su šitais. Daug kiaulių auginat? Taip, tai dabar tik 2 mažiukai paršiukai, o laikydavau aš daug metų, labai motininės kiaulės 2, daug metų, buvo 20 metų. Kaip patyręs ūkininkas, ką patartumėt? Bendrai žmogus galbūt ir nemedžiotojas, bet vis tiek žmonės ir grybauti eina, ir uogauti eina, ir šiaip pasivaikščioti po mišką, ir ką patartumėt, nes vis tiek kontaktuojam su gyvuliais, turim giminių kaimuose, viską. Na, aišku, reikia labai laikytis saugos reikalavimų, į saugos reikalavimus einama, kad graužikus visus išnaikinti, tvartai būtų aptverti, mėšlai būtų aptverti visi. Geriau, kad jis nepasiektų kiaulių maras.
Kadangi šitas virusas eina per placentą. Jeigu paršinga Jau patelė, man- tai paršiukai irgi bus. Mano mintis irgi buvo tokia, kad sakau, jau vis tiek, kadangi yra kraujo liga juk jinai. Jo, kraujo liga yra kitos ligos, kurios neperduoda per placentą, ta prasme, Jo. tenais per kraujų, tai ir neserga, bet va šita liga tai per placentą ir... Bet tai yra, kad išgyvena šernai. Ne, šernai niekada jie neišgyvens prie tos ligos, tik tais yra. Nu, tai Jeigu imunitetas stiprus, nu, pavyzdžiui, geras, nu, vadinamas tas kuilys, jisai gali ten vaikščioti ir mėnesį gal, ir 2 mėnesius, bet ateis laikas, kada jam imunitetas susilpnės arba suaktyvės liga ir jisai gaiš vis tiek. Mes savo būrelį pasamdę 2 vyrukus, mes jiem, kaip sakom, atsiskaitom ir jie ieško. O mes atsiskaitom už kiekvieną užkastą tą šerną, jie suinteresuoti. Vienu prevenciją daro tokia, kad... Jo, tokia prevencija, kad ir dabar ragino aplinkui kitus būrelius, bet dar pakol kas sunkiai sekasi. Nu, negali būti jokių slėpimų. Tas slėpimas, tai, kai sakom, mes šiandien jį galim nuslėpti, bet mes tik savo blogiau darom. Ūkininku aš iš tikrųjų neturėjau tokios ir svajonės ir negalvojau tapti. Aplinkybės tiesiog taip susidėliojo. Rapsus jau daugelį metų mes parduodame Viadai. Jie moka iš tikrųjų didžiausią kainą Lietuvoje. Atsiskaitimas yra užtikrintas, kas mums yra labai svarbu. Aktyvaus laisvalakio, medžioklės ir žūklės paroda gegužės 3-5 dienomis. Kiekvieną parodos dieną jūs laukia netikėti sutikimai, naujausios prekės, varžytuvės. Atvykite kasdien su šeimomis, draugais, nes apsilankymas parodoje nemokamas. Na, štai ir keliamės į Turkiją, kur, kaip ir minėjau, dar afrikinis kiaulių maras nedėjo, nors Afrika tikrai ten arčiau. Tai vykstame į Turkiją. Štai ir išvykstam. Pasiruošę visi. Jau automobilį. Šunelių gauja. Dar bus mūsų šiandienos varovai. Pagalbininkai mūsų. Varovų gvardija. Hadi gezdir bakalım. Yok sağlık. Hadi görüşürüz. Kiek varovų, medžiotojų ir varovų. Automobilis.
vedė šunis, paleis varovus. Ispanų operatorius, medžiotojas, eis dabar kartu su varovais. Tikrai laukia sunkus kelias jo. Čia medžiotojas pasiruošia. Yra šis Ispanų televizijos medžioklės laidų vedėjas. Pilnas automobilis Ispanų medžiotojo. Dar vienas. Ir mūsų vadas, Gohanas. Sumedžiojo šerną, einam pažiūrėsim. Nedidelės pas. Kiaulykę. Šuo vedu. Vienas krito vietoj, o kito reikia ieškoti. Chudok. Estos dos perros, chudok. Wow, wow, wow. Comme ça. Wow, wow, wow. Ah, mais... Look there. Ok. Siz bakın isterseniz ben kasayı çıkarayım da. Ką šernai pridirbę, visiškai šviežiai. Okay, you can shut. Shot. Same place. Same place. Yes. Same. Mismo sitio. Mismo mismo. sitio, ha dado los dos Justo en el arriba. mismo sitio. Entonces lo tienes a... ¿Cuánto lo tienes? A 300 metros. Bana Espera, kalırsan apoya biraz un ayarlaması rifle, lazım. Gece rifle bundan y uzak atmıyor dale- zaten. Y saca la vaina. Puedo grabar acá. Okay. Ahora sí. Ya baja el tiro, ¿no? Ha? Sen de para vereceksin değil mi? Köpekler. Kimin köpekleri mi? İbrahim Çivri. Verdik ya. Şşt.
Avcıya bile gerek yok diyor. Miestelis meldžiasi, kad mes medžiotumėm šernus. Mes sėdėm ant tokio kalno, labai viskas gerai matosi, žiūrėsim ar matysim šernus. Prie tam varėme sumedžiota 2 šernai, kuiliukas ir kiaulytė. Antramečiai 2 buvo medžiotojų išbėgo banda. Pirma bėgo 2 kuiliai ir jis sakė labai didelės iltis, bet jų sumedžioti nepavyko, nes mažas tarpas buvo, staigiai prabėgo ir negalėjo sušauti. O kitus pavyko sumedžioti. Medžiotojas vietinis pamatė vedančias ožkas kalną, kur mes medžiosim. Tai nuvažiavo staigiai pasakyti, kad neeitų, kad nebūtų nelaimingų atsitikimų. Bu yana geçtiyse o yandan çıktı ya atla. Orada buraya gelmedi. Geldi abi ya, yaralı gitti ya. 2 tane kan gördüm ben ya. Bilmiyorum da bu tarafa gelmedi. Buraya hiç gelmedim, çıkmadım. Buraya çıktı demek ki 5-6 tane atıyor orada. Orada atıldı da vurdular mı bilmiyorum. Buraya şey var diyor. Şey var burada ya, dere. Mist or nothing? Mist? Wounded. Wolf. Wolf? Wolf no, fox. O štai ir pietus. Valgysime. Gökhan önce buraya gelmiş onlar değil mi domuzlar? Hostia, y la yo más. Pero bueno, por lo menos visto. Pero me lo he visto. Pavalgėm pietus. Ir vyksim toliau. Iki šerniukai, visi netrofėjiniai. Pas juos nėra įprasta pagerbti žvėrį pas mus. Tai jie tik tais ant galo. Šiaip jie juos meta lauką. Jie valgo ant Visi varovo pavargę. Šiandieną medžioklė baigta. Ispanai irgi jau ruošiasi visi į viešbutį. Varovai nusiprausė apykaklės šunų. Ir vyksim į viešbutį. Šiandien tiek, susitiksime lygiai po savaitės, nei plaukų jums, nei taukų.